Vadaciga. Biuro baldai jūsų sėkmingam verslui. Jūsgi daugiau galit papasakot, nes nuo pat, suprantu, pirmųjų sekundžių ten buvote. Užeinama į sodybą, guli lavonas, šalia nušauto šuo, kraujo klanas, eini į kitą namą, lavonas. Mus atakavo įvairios politinės organizacijos, kurias norėjo panaudoti šitą įvykį būtent savo politiniam tikslam. Visa tai galėjo sprogti. Vienareikšmiai. Ir aš žinau, kad netgi buvo slepiama pradžioje, ar ne? Aš žinau, aš praėjau, aš mačiau, jaučiau kraujo kvapą, aš šiandieną galiu pasakyti, kad kraujas turi savo kvapą. Labas vakaras, laida vasara tiesiogiai šiandieną Širvintų rajone Draučiuose. Tai yra vieta, kurioje prieš 20 metų įvyko viena didžiausių Lietuvoje tragedijų. Vietos gyventojas Leonardas Zavistonovičius su legaliai turėtų šautuvų iššaudė visas čia gyvenusias šeimas ir jų svečius. Kol kas niekas negali atsakyti į klausimą, kodėl taip atsitiko. Leonardo Zavistonovičiaus brolis LNK televizijai sakė, kad jis apie tragediją sužinojo tik po kelių valandų ir iki šiol tebėra ištiktas šoko. Leonardas mėgo vienatvę, tačiau su kaimynais nesipyko. Iki šiol niekas nepastebėjo, kad kažkas ne taip, sakė po tragedijos dar negalintis atsigauti žmogus. Tik dabar, analizuojant praeities įvykius, jis prisiminė vieną ar kitą keistą brolio poelgį. Į Draučių kaimą jau renkasi nužudytųjų giminės, kurie irgi ištikti šoko ir nelabai ką gali papasakoti. Prokurorė, šiais metais yra lygiai 20 metų po Draučių tragedijos. Turbūt kai kurie lietuviai nelabai ir atsimena, kas tais 1998 metais vasario viduryje vyko kaimelyje prie Širvintų. Kokia tai iš tiesų buvo didžiulė nelaimė? Jūsgi daugiau galit papasakot, nes nuo pat, suprantu, pirmųjų sekundžių ten buvote. Jo, tai jeigu kalbėt apie patį įvykį, tai man savo laiku tėvukas amžinatelis pasakojo apie karą, kaip atrodo karas, kaip sproginėjama, kaip žmonės žūsta, kraujas aplinkui. Ir aš niekada negalvojau gyvenime, kad man tą jausmą tokį, kuris susiformavo iš tėvo pasakojimą, reikės patirti ir pamatyti pačiam. Iš ties, tai 28 vasario 16 dieną. Ir noriu pabrėžti, kad ta diena buvo ne tik tai vasario 16 dienos minėjimas, bet ir tą dieną minėjimo metu mūsų Lietuvoj buvo atvykęs Lenkijos prezidentas Kvašnevskis. Ir gavus informaciją, paaiškėjo, kad kaime šaudoma, yra daug lavonų. Ir nuvykus ten, na, žinot, aš pamačiau tą vaizdą, kurį tiesiog, aš atpasakoti tiesiog negaliu. Bet galiu pasakyti, va tai būtent aš įsivaizdavau, kad atrodo karas. Užeinama į sodybą, guli lavonas, šalia nušauto šuo, kraujo klanas, eini į kitą namą, lavonas, nušauto katė, šuo, eini į kitą namą, dar lavonai, visur, kur traukia lavonai. Ir gal tai nepasakysiu, kad tai žiauru, bet aš pravažiavau, mano batų padai buvo kruvini dar likę nuo šito, tie pėtsakai nuo įvykio. Paaiškėjo, kad šito kaimo gyventojas Zavistinovičius iš legaliai laikomų šautuvo ginklo iššaudė visą kaimą ir negana to dar ir grįžtančius iš miško darbų, ruošos darbų. Nušovė vieną žmogų, kitą sunkiai sužeidė. Ir vienas iš jų labai jaunas paauglys. Taip, vaikinas, perspektyvus vaikinas, jaunas, gabus. Ir šitas asmuo buvo sulaikytas. Žinoma, kada paaiškėjo, kad šaulys yra ne lietuvių tautybės, o toks sutapimas, žinoma, visos aukos buvo lietuvių tautybės, natūraliai formavosi klausimai, ar tai šitas nusikaltimas neturi kokio tai nacionalinio kvapo. Reikia atiduoti duoklę tuometiniam premjerui Vagneriui, kuris tą pačią dieną sudarė vyriausybinę komisiją, į kurios sudėtį buvo įtrauktas ir aš. Ir tos komisijos pagrindinis uždavinys buvo nustatyti, ar tai įvykis susijęs su politiniais motyvais, ar tai yra tiesiog kriminalinio pobūdžio nusikaltimas. Ir sprendimas buvo vienareikšmis ir aiškus, kad neturi jokio politinio potekstės tas nusikaltimas, tai yra grinai kriminalinis nusikaltimas. Na ir tyrimo metu
Pasakyti, kad tas tyrimas buvo atliekamas labai paprastai ir lengvai, turbūt aš nieko nepasakysiu. Kodėl jūs taip sakote? Mūsų atakavo tiesiogiai, netiesiogiai, laiškų pavidalų, skambučių pavidalų, na, tiesioginio komunikavimo būdu, įvairios politinės organizacijos, kurios norėjo panaudoti šitą įvykį būtent savo politiniam tikslam ir mėginant sudėlioti, kad tai iš esmės, na... Kurstant tautinę nesantaiką. Tuo labiau dar jedinstvos likučių buvę, dar kitokių dalykų Lietuvoje, tai buvo bandoma nukreipti mūsų tyrimą būtent tą linkmę. Sąlygos buvo sudėtingos dėl to, kad visa tai galėjo sprogti. Vienareikšmiai. Ir aš žinau, kad netgi buvo slepiama pradžioje, ar ne? Matot, tas slėpimas, kaip pasakyti, tas slėpimas jau buvo tas laikas, kada žiniasklaida buvo pasiekusi tam tikrą išsivystymo lygį, jeigu taip galima pasakyti, kad nuo žiniasklaidos paslėpti jau tuo metu, na, teoriškai šansų tiesiog nebūdavo. Tai buvo vienintelis dalykas, kad pateikti informaciją, tuo metu spaudai buvo sprendžiama, kad išvyks prezidentas Kvašnevskis, bet, na, žiniasklaidos darbuotojai, žinoma, tas negalioja tie susitarimai, ta informacija iškeliavo į viešumą, na, ir tai iš tikro, tai įvykis buvo skaudus, baisus ir, na, sunku be papasakoti apie šitokį dalyką. Tai tas spaudimas, jisai jautėsi. Daug kas norėjo, kad mes nukryptume būtent į tą nacionalinės nepykantos arba nacionalinės nesantaikos versiją, bet kuo toliau mes tyrėme šitą įvykį, tuo labiau iškėjo, kad jokios politikos šitam įvykė nėra, na, ir tiesiog čia nekvėpia šitą politiką. Iš visos bylos medžiagos, na, iškart kaip ir knygoje aš miniu savo, kad tuo metu Žarzinovičiaus gyvenimo istorija, jo ligas ir visa kita, aš žinau daug geriau negu savas. Ir mums pavyko surinkti visą informaciją, charakterizuojantį šitą asmenį, ir paaiškėjo, kad tas asmuo jau turėjo daug problemų su savo psichika. Šautuvo leidimą gavo apgavęs medikus, nepateikęs informacijos visos apie savo ligas, nes prie šitų ligų, kokiomis jis sirgo, žinoma, negalėjo turėti jokio ginklo. Tai sprendimas aiškiai iškėjo labai paprastas, kad asmuo ekspertų buvo pripažintas nepakaltinamu ir todėl pagal mūsų galiojančius teisės aktus toks tyrimas, tuo labiau, kad asmuo jau buvo negyvas, turėjo būti nutrauktas. Bet nutraukus tą bylą, vėlgi prasidėjo atitinkamos atakos, vėlgi reikalaujama politinių dalykų, politinių sprendimų, ko niekada gyvenime nedariau ir nesiruošiu daryti, netarnauti jokiam politiniam jėgom ar daryti jokių politinių sprendimų. Tai šiek tiek apraminamas aistras tokį tyrimą atnaujino. Mes atlikom keletą papildomų veiksmų ir byla buvo nutraukta galutinai. Bet jūs štai ir savo knygoje rašote, tik ar rami liko politikų vyriausybės vadovų sąžinė? Kodėl jūs taip teigiat, kalbant apie šitą draučių tragediją? Teigiu, bet, jo, tai yra didžiulė tragedija tuo metu. Jeigu šiek tiek atsukus laiko mašiną atgal į tuos laikus, šitie asmenys, kurie visi buvo nušauti, nužudyti, buvo laidomi valstybės sąskaita, su, atleiskit pavartosiu žodį, pompa. Visi asmenys buvo lydimi, jeigu ne ministrų, Seimo narių, visi prie kapo duobės, na, vėlgi aš gal perkeltinę prasme pasakysiu, draskėsi marškinius ir žadėjo nustatyti tiesą, neužmiršti šitų įvykių ir taip toliau. Tiesiog, na, tai yra politika. Tokia purvina, negraži politika, net naudotis aukomis arba tuo skausmu, tuo artimųjų, išpešti tam tikrą naudą. Na, kaip ir mes kalbėjome po įvykių, mes tai prognozavom, kad praeis kuris tai jau metas, Seimo nariai netap Seimo nariais, ministrai netap Seimo, neteips ministrais, politikai užmirši tuos įvykius, na, ką ir patvirtina visi įvykiai, stovi kryželis. Ir bent jau man neteko matyti, arba bent jau girdėti, kad tie patys politikai, Seimo nariai, vyriausybės nariai nuvežtų ir padėtų vainiką arba gėlių puokštę prieš to kryžiaus vardantų nužudytojų be kalties žmonių atminimui. Tuo labiau, kada šiais metais suėjo 20 metų, tai tikrai aš specialiai klausiau, ar buvo tas procesas, atsakymas – ne. Jums, aš suprantu, labai stipriai įsirėžusi į atmintį šitą draučių tragediją. Jūs visiškai teisi.
Kadangi tai pirmas dalykas, pats įvykis baisus. Kartais, suprantat, aš kada išgirstu per masinės formavimo priemonės apie Amerikoje arba kur nors kitur, na, užruptus žmonės arba mokyklas ir kada iššaudama žmonės, na, gal atrodys gal vaikiškai, juokingai, bet aš labai skaudžiai pergyvenu tas dalykus, nes aš žinau, aš praėjau, aš mačiau, jaučiau kraujo kvapą, aš šiandieną galiu pasakyti, kad kraujas turi savo kvapą, baisų kvapą. Tai todėl aš sakau, kad tokie įvykiai, kurie įvyko ir kurie, na, prisiliesti mano rankom, tai daug dieve, kad nepasikartotų. Tai yra baisu. Ir aš suprantu, kad ta situacija, kuri buvo susidariusi po šitos tragedijos, irgi nebuvo šiaip, na, tokia įprasta, kad tai, na, tragedija žuvo žmonės, bet ji tiesiog buvo pavojinga ir nacionaliniu lygiu, reikėjo ir spręsti ir šitą kampą, ar ne, situacijos, taip. Kad tai iš tiesų galėjo išvirsti į tautinę nesantaiką. Nes žudikas buvo lenkas, o nužudytieji... Aukos kaip... visi lietuviai. Visi lietuviai. Tai, na, aš bent jau pasirinkau tokią poziciją, kad bylos tyrimas buvo vykdomas kaip įmanoma viešiau arba viešai. Iš esmės visą informaciją arba aš, arba tyrimo grupės nariai mes pateikdavom visuomeniai ir apie ekspertizės, ir apie tyrimus, ir apie apklausas, ir apie kitus niuansus. Tai manau, kad tas kelias buvo pasirinktas teisingas. Žinoma, jau tuo metu buvo atsiradę ir asmenų, kurie buvo girdėję būktai, ale, kad Zavistinovičius vaikščias paupė, keikė lietuvius, ruošėsi šaudyti. Tai ačiū Dievui, kad mes neužkypom ant šitos to kabliuko ir aš manau ir tikiu, kad lietuvių tauta visgi yra protinga tauta, kad reikia pragyventi 2-3-4 dienas, įvertinti situaciją ir tik tai tada daryti sprendimus. Ir ačiū Dievui, kad tų sprendimų blogai ta žodžio prasme neįvyko. Tuo to aš sakau, tas pats tyrimas, ta pati byla, jinai, manau, kad iki man grabo lentos kybos ant pečių ir kartais pagalvojom, ar mes viską teisingai padarėm, ar galėjom galbūt geriau padaryti, bet padarėm taip, kaip padarėm ir būtent ta tų, vadinkim, riaušių ar kokių tai kitokių dalykų pavyko išvengti. Tai aš manau, ėjom teisingų kelių. Pasikalbinom buvusi prokurorą, kuris tuo metu vat, čia viską darė, buvo atvažiavęs Jencevičius, gal žino koks tai? Nu, tak... Bylą tyrė visą. Žinau, Jencevičius. No. A kada gaistrai buvo, Radaliūna, to į Jencevičius buvo, į Širvinskai prokurorą buvo, į čiutli ne aš padariau to dalyką. Gaisti. Jūs? Ai, gaisti, tai kad jūs pateikėt? To, Jėzų Marija, pats į gaistrį. Nu, bet gerai, taigi jūs čia, kai, palaukit, man tik tai istorijos reikia. Jūs čia atsikraustėt 98 metais, tai iš karto po tų visų įvykių čia nai, ar ne? Jo, nupirkot namą. Ir ne, nieko čia nebijojot kažkaip, kad čia žodžiu sušaurė tos žmonės? Nu, buvo daugavaikis, kad tėvas, suprančiai, šiuda. Sunku mieste gyventi buvo, išėjo į pensiją, tarnybė. Supratau, jūs čia, ar ne? Taip. Ir nupirkot namą čia, nai? Nupirkau, nu... Dar turbūt ir pigiai norėjau nupirkot? Ūkininkauti, norėjau, kad pragyveno. Nu, supratės, nu, vaikai, nu, mokyklinį. Aš suprantu. Mokyklinį 5 buvo. Nu, bet gerai, nebaisu jums čia buvo pirkto namo, nu vis tiek visi man, žmonės išaudyti. Ne, palauk, aš dirbau prie tokiai darbai baigesnį. Baisesnė, nu? Taip. Mm. Bet, man, gerai, tai jūs... Man zin. Nu. Nu, bet toks, kaip jūs sakėt, čia sukurta tokia buvo legenda, ne, kad čia nu, vaiduokliai, kad čia dar kažkas... Nu, ja, nupirkau, tot buvo... Visą tylį, visą to, kada nupirkau namą, niekas nežinojau dar. Tai jūs net nežinojot? Į pats dar nežinojau, kad čia tragedija. A, jūs net nežinojot, kaip pirkot, kur jūs čia pirkot? O tai paskui pasiaiškinot, kokia čia šeima gyveno? Nu, pato, tak tylį. Ką? Paskui pasiaiškinot, kas čia gyveno tam name? Nu,
Nu, bet baisu, baisus įvykiai, kaip pagalvoja, ne? Nu, tok, nėra buvęgi daug tokių. Nu, nieko tut baisu. Nu, va, brolis gyvena, etava, Veiciką, gavarytis, nu. O ten, kur ta žudikas gyveno, ne? Nu, pat geresnis žmogus, nu, dabar po, po insultų, po valytis, pat. O, a tak, brolis man į pamagal dėsiu, faktiškai, nu, vat takimi nedidelimi traktoriukimi, mažukami, samadėlki, iš jos, prisavietinė vaikės. Nu, aš suprantu, suprantu. Buvo. Tai, tak pamagal mane, ojojoj, pakarpliai, aš ten kažkokią invalidą nupirkau. Bet geriau, ką žmonės šnekėjo, kai jūs čia atsikraustėt, nežinau, nu vis tiek čia toks dėmesys buvo ir rodė per visas televizijas ir viską, kaip čia iššaudė ir taip toliau, o jūs vat atsikraustėt. Nu, ten? Aš nemačiau. Nieko. Tak, ką to man... Nupirkot namą ir nupirkot? Nupirkau ir gyvenu. Tai bet gal dar taip ir pigiau nupirkot truputėlį, ar ne, kadangi čia tokiai vietoj? Eik, prie to laikai, kad aš žinočiau, kad čia buvo tragedija, to 50% jis į mažai duosiu. Nu va, tai 20 metų dabar po tragedijos praėjo daug. Da. Visą 20 metų iš čia ir gyvenat? Da. Ar jūs pats prisimenat šitą tragediją prieš 20 metų įvykusią, kas čia dėjosi tuose draučiuose? Taip, prisimenu. Tuo metu dirbau kitoje vietoj ir jūs ir policijai dirbau, sužinojau tenais, kad iš pradžių kažkai ligonė tenais atvežė, dar netrodė tai baisu. Jis kaip pradėjo iškėti, kad čia daug nušautų žmonių. Taip ir sužinojau, kad truputėlė apie tragediją. Bet visam rajonui turbūt buvo toks labai didelis šokas, aš taip įsivaizduoju, ar ne? Nu, retai nu, tokie atvejai Lietuvoje būna. Šiaip realiai tokių įvykių net ir nebuvo. Ir dabar net nėra, niekad. O kaip dabar čia šitas kaimas? Na, vat mes įvažinėjo, matėm, kad yra pastatytas koplytstulpis toms aukoms atminti. Galvojau, kad rasiu tuščius namus, bet matau, kad čia gyvena žmonės ir kai kurie netgi atsikraustė ir tais 98 metais iš karto po tragedijos matyti, kad šitie namai spėjų galėjo būti pigesni. Jo, ir labai greit va, žmogus atsikraustė į sodybą. Gyvena kaimas, kaip pilinis Lietuvos kaimas. Čia gal daugiau tik tais viešo erdvėje skaluojama. Ne vietagi kažką padarė, žmogus padarė. Tai istorija, kaip ten iš tikrųjų buvo nieks nežino. Tai padarė vienas žmogus, ne grupė žmonių ar kažkas tai tokia. Ir jo galvą neįlysim, kas ten įvyko. Tai dabar čia yra kiek namų šitam kaime? Nedidelis čia, kokie turbūt 9, gal daugiau ir nėra, ar ne? Ne, čia iš viso dabar galvoju, bus skaičiuota naujai pastatyta. 2, 3, 4, 5 namai tik tais yra. Realiai, 4 namai. Nu bet kaip, nu vat būna, pavyzdžiui, vietovės, kur tikrai žmonės domisi tuo nekilnojimo turtu žemės klypais, ar ne, kur nori visą laiką, nes čia irgi labai graži vieta ir miškai aplinkui ir atoki, rami ir visa kita. Ar čia susidomėjimas yra draučiuose, na, sakykime, kad žmonės kurtųsi, gyventų? Realiai čia visos sodybos yra užimtos, kaip pasakyti, nėra laisvų nei sodybų, nieko. Eilinis gyvenimas vyksta kaime. Bet čia gal dar tie, kurie nuo senesnių laikų gyvena, bet aš galbūt labiau turiu minėtos naujakurius, nes nežinau, ar aš pirkčiau čia namą, tiesą pasakius. Bet čia tokių ir sklypų nėra suformuota, kad va pirktų naujakurys ar kažkas į tokią. Žemės ūkio paskirties sklypų yra, kurios dirbama žemės. Gal jūs kažką žinot apie tuos giminaičius žuvusių šeimų, ar jie, tarkim, čia puolė išpardavinėti tą turtą iš karto, ar dar, vat, minėjo čia gyvenantis žmogus, kad Vistunovičiaus iki šiol čia šeima vis dar atvažiuoja ir būna. Jo, aš kiek žinau, ten ir brolis atvažiuoja, nu, nepastoja, bet atvažiuoja, čia būna. Emociškai, tai aš taip suprantu, jums labai sunku. Apskritai, kaip, vat, kai jūs pasakojat, kad jūs jautėt kraujo kvapą, matėt tuos nužudytus žmonės ir apskritai tai apibūdinat tą jausmas lyg kare, kaip po to susitvarkyti su tom emocijom?
sunku, vat, uždavėt man įdomų klausimą, žinokit, aš matyt, nebuvo laiko man tuo metu galvoti, kaip tvarkyti su emocijom, reikėjo dirbti. Ir matyt, aš nieko naujo nepasakysiu. Ties tas stresas arba tie visi dalykai, matyt, atėjo po kelių metų. Betgi tas vaizdas visą gyvenimą kise. Matot, tas vaizdas, žinoma, baisu ir visa kita, bet tai yra mūsų darbas. Buvo mano darbas, aš privalėjau jį atlikti, aš turėjau daryti be sakykime, vidinės pozos kokios tai, arba be vaidybos, be kokių tai elementų kitokių, tai netetregimės pagaliau. Tai mesgi, sakau, stengiamės per pirmasis dienas padaryti viską, kas tai įmanoma. Ir netgi vieną tokį kuriozinį atveją galiu pasakyti, kad pačio tyrimo metu mes niekaip negalėjom suskaičiuoti žuvusių kūnų skaičiaus. Kaip tu? Tangi, čia šiek tiek juokingai pasakysiu, bet viena auka turėjo dvi pavardės. Ir vienoje vietoje buvo užrašyta viena pavardė, kitame dokumente buvo kita pavardė. Ir mes vat, visgi skaičiavime, tai žinoma, aš tiesiog, mano reakcija, kokia jinai buvo, aš tiek jėgų niekada nebuvau išlėjęs, pakėlęs kumščių, trinkiau į stalą kumščių ir reikalaudamas pateikti konkretų, na, tikrą sąrašą tų asmenų, ir tuo metu po smūgio išlėkė varžtas iš stalo, tai reikia įsivaizduoti, kiek tai buvo persiduota emociškai visą šitą situaciją. Bet tai yra juokinga. Iškrova tam tikra buvo, turbūt, ar ne? Jo, bet taip, tai yra baisu. Tai yra baisu, tas tie visi dalykai, nors krauja. Esu matęs, lavonus esu matęs, bet pats įvykis tai yra... Duok Dieve, kad Lietuvoje tas įvykis būtų, na, kaip švelniau pasakyti, neužmirštas, bet prisimenamas pasakojimuose, bet ne realiam gyvenime. Vienintelis gyvas likęs Rudeliūnas buvo šito kaimo. Kaip mes sakydavom, kaimas yra, kaimo neliko. Tai šitas žmogus po to susirgo labai sunkia liga ir savo gyvenimą baigė ligoninėje. Aš tiesiog nenoriu minėti asmeniniai dalykai, bet susirgo tikrai sunkia liga, tai nepagydoma. Žinoma, baisu ten, be kita ko dar ir degė pastatai po to laiko, irgi tekė važiuoti. Bet, na žinot, jeigu kurti siaubo filmą, tai aš manau, yra tinkama vieta ten jį kurti. Aš manau taip. Nes ko gero matyti, netikiu aš tomis dvasiomis, netikiu pomirtinių gyvenimų, bet manau, kad ten iš tikro, ko gero alsuoja šitai. Tai yra baisi vieta, baisus įvykis, baisi tragedija. Ačiū Jums už pokalbį. Vadasiga. Biuro baldai jūsų sėkmingam verslui.